Dar vienas labas vakaras šią savaitę įsijungusiems Delfi TV, čia dienos topas. Dienos topas. Super. Taip. Sauliau. Sauliau. Tau žinau, kad labai patinka, kad aš tave vadinu Sauliau. Žodžiu, rimtai dabar. Lietuva atsidūrė pasaulio žiniasklaidos puslapiuose, ane? Visi, kas rašo apie Baltarusijos prezidento rinkimus, pabrėžia, kad jų opozicijos lyderė Svetlana Cichanouskaja pasislėpė Lietuvoje. Ta proga mūsų prezidentas Gitanas Nausėda išsamei pasisakė Facebook'e žmogus. Nu ir ne vieną kartą. Joks sveiko proto žmogus nepatikėtų, kad platinami Cichanouskajos vaizdo pareiškimai buvo padaryti laisvą valią, viename poste rašė prezidentas. Kiek vėliau pridėjo, kad situacija Baltarusijoje yra visos Europos Sąjungos reikalas. Kraujo praliejimas turi liauti, sakė prezidentas. Kuo beje sukeldamas skeptiškas reakcijas, nes Facebook'e visi mes drąsūs kiškiai. Pagyvensim, pamatysim. Kita bėda, kad vėl daugiau užsikrėtusių koronavirusu. Štai žinok, ir Egidijus Dragūnas jaučiasi prastai. Taip, darysis testą. Jo aplinkoje atsirado užsikrėtusių žmonių. Čiaukiami koncertai. Visiškai nejuokinga ir siaubinga. Bet žmonės sako, kad nėra čia jokio viruso, tik yra paprastas gripas. O ir to pačio vasarą nėra. Tipo niekas neserga, o jeigu serga, tai kažko kitų. Žodžiu, šiandien Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas aiškinosi, ar Lietuva pasiruošusi antrajai bangai. Sako, visko turime ir visko užteks. Prašau. Kaip tik dėl to ir neramu, nes lygiai tą patį jie sakė prieš pirmąją bangą. O paskui reikėjo rėkti, tapinai padėk. Na, tikėkimės, kad pasimokė. Žinai, Sauliau, dauguma prisimena karantiną kaip labai blogą sapną. Nei kirpyklų, nei sporto klubų, nei restoranų. Turėjom dirbti namuose, vaikščioti su kaukiam ir panašiai. Bet nėra to blogo, kas neišėjtų gerą. Pirma, karantinui baigiantis mes iš naujo vertinom laisvę. Ir teisę į kirpyklą. O antra, Vilnius tapo normaliu europiniu miestu. Nu, paaiškink, ką tu turi čia meni. Nu, norėdamas kompensuoti verslininkų nuostolius ir įtaikyti karantino reikalavimus, Remigijus Šimašius leido išnešti staliukus ne tik į gatves, bet ir į aikštes. Ir iš karto viskas tapo, nu, kažkaip taip, nu, europietiškai. Nu, taip, bet man tik kyla klausimas, o kodėl anksčiau mes to nedarėme? Ar čia verslininkai nenorėjo, ar Šimašius iki tol neleido, ką? Paklauski. Dienos topo laidoje su mumis Lietuvos barų ir kavinių asociacijos prezidentas Raimondas Pranka. Labas vakaras, Raimondai. Sveiki. Labas vakaras. Na, šią vasarą turbūt jau tikrai negalime skūstis, nes kad nėra lankytojų, ar ne, atrodo, kad net uodas nerastų kavinėje vietos, kur šotą įkaltinu. Viskas užimta jau nuo trečiadienio, stalai lūšta nuo lankytojų. Nu, skūstis yra, ko vis tiek yra pandemija. Bet jūs ne iš Palangos, nu, ne Palangos verslininkas. Aš mokinuosi iš jų. Vis tiek yra pandemija, yra daug suvaržymų, daug visokių dalykų, tai mes negalime atsipalaiduoti. Atrodo iš išorės, kad labai daug, bet yra daug problemų, kurias reikia spręsti ir negali, vadinkime, 80% pajėgumo. Kai visiems atrodo daug žmonių, mes tik tokiu pajėgumu galime dirbti. Nes yra kitų suvaržymų ir žmonių baimės ir panašiai. Nors atrodo šonu, kad... Bet atrodo, kad visiškai nieko nėra. Ir vos nereikėjo pandemijos, kad tie žmonės visi sulystų į suėtų gatvės. Su taurėm išėtų į gatvės, kitų vyvalę pandemiją. Tai taip yra, iš principo. Nes viduje mažiau kas veikia. Naktinių klubų mažiau veikia. Nu, dabar pradėjo veikti, bet pusė vasaros neveikia. Visi žmonės vis tiek nori, kaip mes sakom, bare tai yra socialinis lubrikantas, bendrauti. Vadinkime, alus ar kažkas. Tai visi buvo labai to išsiilgę po karantino. Taip ir atrodo pradžioje, ta didelį masį, nes nebuvo kitur, kur galima eiti. Buvo truputėlį išsisklaidai, o dabar jau taip nėra. Bet pernai tikrai taip nebuvo irgi. Bet kodėl taip nebuvo? Nes kelionės, visa kita, buvo sienos atidarytos, dabar daug kas likė. Dabar, tarkim, atėjo festivalį, iš karto žmonių sumažėjo mieste. Kur galima jau daryti čia paskutinis kelias savaitės mėnesį paskutinį. Bet jeigu vasarą gerti žmonės mėliau laukė sėdėtų, tai kodėl nebuvo anksčiau galima to daryti? Čia kas leidimai per brangus, sunku jas gauti? Ne, tai yra kiekvienos valdybės yra taisyklės, kurios ten apsprendžia šitos dalykus. Vadinkim, laukų kavinė, kiekvienas baras prie savęs 40 metrų atstumų gali daryti, jeigu netrukdo eismo ir ten ir taip toliau. Bet į aikštę skverus. Kiek žinau, tarkim, Vilniaus valdybai buvo nustatytos tos reprezentacinės vietos, kuriuose tik jose gali būti lauko kavinės. Ir ten tada konkursai vyksta ir panašiai, jau kas nori dalyvauti ir paskui pakeiti, kad kioskų nebūtų, po to vėl lyg leido, aš jau dabar tiksliai nežinau. O šiuo metu tai dabar atpalaidavo ir leido visiems, kas nori, kur galima išnaudoti plotą. Tas yra labai gražu, galėjo anksčiau tą daryti. Tai, nu, super, miestas gražėja, kuo daugiau vietų, tuo daugiau kūrybiškumo atsiranda ir tuo daugiau kultūros atsiranda. Tai norit pasakyti, kad šiaip reikėtų tiesiog gal liberalesnių taisyklių, kad šitą tvarką ir liktų, nu, ta prasme, šitas reikalas. Nu, kaip pasakyti, taisyklių,
aš nežinau, kur čia liberalesnis ar ne, gal čia labiau kaip tik visiems viską duoti, labiau į socializmą eina. Jo, bet esmė ta, kad šitas karantinas leido suprasti, kad galim išnaudoti plotą ne tik gražiai pievelį ir panašiai, bet galim atiduoti žmonėm. Tai aišku, kita pusė stovykla sakytų, kiek čia girtuokliam atiduonam ir panašiai, nu, bet visur reikia rasti, vadinkim, kompromisą ir ko daugiau išnaudoti. Ir dabar akivaizdžiai matosi, kad miestas linksmesnis taip, ir įdomesnis. Taip, labiau europietiškesnis. Taip, apie tos europiečius kalbant, tai praeitais metais sako, kad visi išvažiuoja, bet tai gal atvažiuoja, nu ne vien tik lenkų turistai, maldininkai pas mus, ar ne? Dabar sunkiai atvažiuoja su to visu. Praeitais metais. Nu, aš iš turistų, ne mūsų sektorius, vadinkim, mes jaunesniems žmonėms yra, mūsų turistų yra tas, vadinkim, iki 35 metų yra mažesnis sektorius, iki 30 metų. Daug vyresnių važiuoja, tai vadinkim, ten baram, naktiniam klubui, kur aš labiau atstovauju, tai mums ten įtakos mažiau yra. Aišku, daug ukrainiečių būna, va, mes daug bendradarbiavom su ir klubais, ir barais, su Kijevu ir panašiai. O žiūrėsim, kas bus kitais metais, nes mes labai bijom žiemos, o kitais metais laukiam jo. Tai. Sako dabar, kad tų žmonių labai daug, ar ne, padaugėja, tai gal karantinas čia kaltas, visi užsiknisų namuose sėdėti, visi nori socializuotis. Išvažiuoti negali. Principe, tai, čia yra tas priežastis. Jau kai leido į terasą eiti, dar vidui neleido eiti, tai žmonių tikrai, nu, ėjo, nu, buvo, vadinkim, ribotas, kiek žmonių gali sėdėti terasą. Tai kiek žinom, visi, kas turėjo terasės, kas galėjo daryti, tai iš karto buvo užrezervuota viskas ir sėdėti iki galo ir nori. Nu gerai, Raimundai, o ką kalba barų kavinių savininkai? Gal pelnas jaučiamas, kad paaugo, padidėjo didesnį uždarbiai? 80% mažiau. Už to kasano pinigų? Nes mums reikia atgroti, kas buvo uždrausta, mes nedirbom 3 mėnesius. Po to dideli ribojimai, vidui negali leisti. Nu viskas, visi planai, visi nuostoliai. Kas ten, kur didžėjus kviečia, kas, tarkim, su didžėjais, ten, va, tarkim, kaip mano baras, dar kažkas, nu, viskas cancelinusi, ne visų pinigus gausi, visų ten kontraktai su jais, ten nieks nenumatyta, kad karantinas. Tai viską reikia susigražinti, tai aš sakau, mes praradom 20% šį sezoną, maždaug plus minus. Ir nesugrįšim į vadžias, nes, nu, nepasivysėjau, kas buvo prieš tai. Dabar tai yra ta pati norma, ką mes dirbam, dar norim labiau, kad eitų dirbti, bet vis tiek vidus šiek tiek supakuotas, dar kažkas ir panašiai. Mes turim prieimimą prieš Šimašiaus, klausykite, mano jis Facebook'o draugas yra, tai gal paprašyti kažko? Paprašyti kažko? Jis manęs neklausau. ko norėtumėt? Aš jo viską nors paprašau, jis tik kitą pusę nusisakė. O ko prašot? Jau čia senai kažkokiu paremti futbolą norėjom rodyti, kai buvau čempionatui, dar aš jau nesimu. Jis dabar to stagavo. Gal ne Facebook'e draugas, tai mes irgi jokavim. Tai Šimašiaus reikia dažniau į miestą išeitų, nes sudybų įsidėti. Turi vaikščiot po miestą, aš neatsimenu, kada, kad nors pasakot, kad užėtų jisai išgerti gaivų kokteilį, kad ir nealkoholinį pasibendrauti. O prieš rinkimus tai ėjo, su mumis šnekėjo ir čia... Nu, tai čia taip visą laiką. O šiaip jūs, kaip asociacija, lobinat kažką su politikais, kad geriau jums būtų? Taip, šnekam, visai man dažnai einam, būnam ir komitetuose, tai visokio. Taip, šita valdžia tikrai ne. Šneka vieną, jie užsidėdė varnelės, kad mes pašnekėjom, su visais bendravom, bet savo jau ten kitam kabinete priima, ką nori. Neklausau, jiem visiškai tas pat šitai valdžiai dabartiniai ir ten... Mes labiau kaip ta, šiek tiek, kaip pasakyti, labiau linkę patylėti dėl visokio nesąmonių, kad malko neprisiskaldyti, kad mums dar labiau suvaržymų nebūtų. Raimundai, dabar galėtumėt pasakyti, o šiuo metu kokie yra alkoholio draudimai? Čia viena leidžia, kita neleidžia, mes jau susipainėjom, nebežinom, šis dviem iki miesto. Du, apie parduotuvės ar apie barus, aš nekam. Apie barus ir restoranus. Parduotuvės jau išmoko. Nu, baruose mes, vadinkim, licenzijos yra, galime turėti visą parą. Jeigu yra gyventojai, tai jeigu gyventojų sutikimas, yra paprastas siglis, bet tu gali gauti visą parą licenziją. Prekiauti viduje, laukų kavinis dažniausiai ant valstybinės žemės iki 12 vakaro. O kas yra nevalstybinė žemė, tai pagal vidaus licenciją gali irgi visą parą terasą dirbti, jeigu yra privačios žemės arba dideliam balkone, arba pastato dalyje ir panašiai. O išsinešimas, tai kaip visada iki 8 vakaro galima išsinešti alkoholį, kas turi licencijas vartoti vietų ir išsinešti, o sekmadieniais iki 3. Kas yra problema sekmadieniais, kad dirba parduotuvės, parduoja alkoholį iki 3, tai paskui kokią sekmadienį 6-7 vakaro pareina visi tie, kurie nori išgerti. Ir dažniausiai su tom dryžuotų maikim jūreivių ir panašiai, kur su tapkim, pūzai tokie.
Vandankės tos vadinamas. Sakykit jam į darbą pirmadienį, ką tu darai žmogau. Vargu balą jam reikia. Ir tada jie trukdo, bjaurus yra, man papildomai apsaugos reikia dabar. O gyventojai vietiniai, senamiesčio, galbūt vyresni, ar trukdo verslo, ar didėja čia tų skundų dabar, kad tiek daug žmonių, visi sėdė, klega. Aš nešlėsiu, kad trukdo, tiesiog mums reikia visiems kartu sugyventi. Vadinkim, toks čia negražus pasakymas, ir jie truputėlį turi susigyventi, ir mes turim susigyventi su jais. Kompromiso problema, kad abi pusės bus nepatenkintos, bet jį vis tiek reikia ieškoti. Tai vieniam per daug triušmų, kitiem bitkė, tai tą ir esame, šnekamės, tarpininkavom verslas, jeigu jam rūpi savo verslas, jisai jo rūpinasi, kad kuo mažiau triukšmo ir panašiai, tvarka aplinkos užsiima ir taip toliau. Ir apskritai, netgi jiems kartai sunku suprasti tą, kad ypač kur koncentruojasi daug barų, jo atrodo ten daug girtuoklių, bet visi turi apsaugas, saugo savo verslą, kad vadinkim, tie asocialūs asmenys, arba šiaip būtiniai girtuokliai, kur po to išeina į miestą nesąmonės daryti, jų didesnė tvarka yra iš mūsų. Nes apsauga stovi prie durų, jie mato, jie žiūri, jie bando į vidų eiti, neįleidžia ir jiems. Su flip-flopais neužeisi. Jo, kai ko daugiau žmonių yra, tai šitiem asocialiem ir linkiusiem nusikalstų žmonėm, jiem yra nejaukų tenais būti. Jie tada traukiasi nuo to, vadinkim, kontingentą, suprantu. Didelių vietų. Ačiū Jums labai, su Jumis buvo Raimondas Pranka, Lietuvos barų ir kavinių asociacijos prezidentas. Tai sėkmės Jums, klestėkite ir kurkite tą lauko kavinių restoranų gerą aurą ir vaibą. O mes iš Mašio Facebook'e dar parašysim, bet bus greičiausiai sin. Jums irgi gero gyvenimo. Dėkui labai, mes keliavom į reklamą ir Dienos topo laidoje. Vėliau po jos tęsime šią temą. Dienos to patęsime po reklamos, malonu, kad žiūrite ir... Taip, žinai, Sauliu, ką? Per karantiną aš visai kitaip pradėjau žiūrėti į zoologijos sodą. Nu, ta prasme, gyvūnus nelaisvė. Aiktų savo. Kai pats stupinėmė už grotų, visai kitaip supranti mažuosius brolius. Kai kurie mažieji braliukai netokie ir maži. Pavyzdžiui, banginiai. Prieš kelias dienas du banginiai, mažasis pilkas ir mažasis baltas, iki tol gyvenę akvariume, buvo išleisti pasiplaukėti į jūrą. Du baltieji delfinai, pilkutė ir baltutė, buvo sėkmingai paleisti netoli Islandijos įkurtą pirmąjį pasaulyje atvirą baltųjų delfinų rezervatą. Iš laikinojo baseino jie buvo perkelti, naudojant specialiai pritaikytus kelimo įtaisus su paminkštinimais, iš pradžių sunkvežimiu, paskui valtimi. Praėjusiais metais šie baltieji delfinai buvo atgabenti iš Kinijoje esančio akvariumo ir uždarame baseine buvo mokomi prisitaikyti prie naujų gyvenimo sąlygų. Dresuotojai mokė juos naudoti akmenis odai, nusinerti bei skleisti signalus, bendrauti ir priprasti. Atino prie kelimo įtaisų, kuriais baltieji delfinai buvo perkelti rezervatą. Į atvirą vandens rezervatą buvo perkelti pirmieji baltieji delfinai. Tai yra didelis laimėjimas. Šį rytą ne vieną mėnesį trukę pasiruošimo ir planavimo darbai atsipirko su kaupu. Laimingieji delfinai užsiaugino storesnį riebalų sluoksnį, kad komfortiškai jaustųsi visame subarktinėme vandenyje ir buvo supažindinti su naujosios gyvenamosios vietos gyvūnyje ir augmenyje. Pilkutė ir baltutė yra pirmieji, bet tikrai ne paskutinieji į Kletsviko įlanką perkelti baltieji delfinai. Turime vietos dar 8, tai šios patelės yra savotiškos mūsų projekto ambasadorės. Panašiai kaip mes su tais staliukais Vilniuje, džiaugiamės ištrūkę iš namuose. Jeigu anksčiau daugiausia žmonės išlysdavo savaitgalis, tai dabar jokio skirtumo. Ar šeštadienis, ar pirmadienis pilna žmonių, visi bendrauja, vakaroja, gurkšnoja, miestas gyvas, štai kas nuostabu. Man tai, Evelina, įdomu, kas bus toliau po tos epidemijos. Liks staliukai aikštėse ar vėl sukiš visus atgal į rūsį, ką? Ne, Šimašiau, please, paliks staliukus aikštėse. Šį vakarą ne meras, bet vicemeras, bet mes dar labiau galbūt netgi kartais dėl to ir džiaugiamės. Vytautas Mitalas, labas vakaras. Labas vakaras. Labas vakaras, Vytautai. Malonu Jūs matyti laidą. Na, atrodo, kad reikėjo karantino, kad Vilnius atrodytų kaip gyvas, didelis europietiškas miestas. Pilni skverai ir aikštės kavinių, žmonės šurmuliuoja gatvėse.
Džiugu, džiugu, kad iš tikrųjų taip, taip atsitiko, nes tie pavasario mėnesiai buvo labai, labai liūdni, labai liūdni ir iš to pavasario atėjom į tokią rimtą vasarą. Jeigu paprastai tų lauko kavinių būdavo apie 200, tai dabar virš 400. Nu, prašau, dvigubai. Lauko kavinių, bet staliukų kiek tos kavinės turi? Nu, daug, nemažai iš tikrųjų. Nemažai. O tai vat kodėl vat reikėjo laukti vat tos koronos, kad taip atsitiktų? Leidimai tie per brangus. Čia reikėtų, aišku, verslininkų paklaus, kodėl praeitą vasarą taip nebuvo. Bet gal leidimai labai brangus, ne? Leidimai tai tikrai nebrangus. Ir leidimai, ir tai, ir tos vadinamos rinkliavos, kurias mes ten už vieną kvadratinį metrą na, paprašom kavinių susimokėti. Šį sezoną, aišku, nuo to atleidom, šį šiltąjį sezoną nuo to atleidom, bet pagrindinė priežastis, na, paprasta buvo, kad mes iš tikrųjų vieną vertus gerokai, na, pagreitinom tą leidimų išdavimo mechanizmą ir iš tikrųjų daugybė verslų to laukia, kada po karantino jie galės tęsti savo veiklą, na, tokioj saugesnėj aplinkoj, negu kad patalpos kažkur viduje. Tai lauke susitikti su bičiuliais, tada, kada darbiški neaišku. Suveikia vieno langelio principas pagaliau atrodo. Ir vieno langelio principas suveikia ir iš tikrųjų, nu, pati paklausagi buvo tikrai didelė. Žmonės, nu, buvo labai pasilgę to išėjimo į Vilniaus senamiesčio gatves. Na gerai, prieš tai sakėte kvadrato kainą, ne? Kiek tai kainuoja? Kiek kainuoja tas leidimas? Tai, na, kad turėtum lauko kavinę Vilniuje, reikia turėti sezoninę licenciją, kuri kainuoja vasaros sezonui na 190 eurų. Visam sezonui, ne? Visam sezonui, iki rugsėjo pabaigos. Nu, kad, o čia o pradžia kada sezonas? Pavasarį. Čia ne kalendoriškai? Nu, pavasario iki rudens. Ir reikia mokėti 2 eurus už vieną kvadratinį metrą tos lauko kavinės ploto užimumą. Bet vieną kartą susimokė? Jo, vieną kartą. Tai iš tikrųjų, ta rinkliava, kokia jinai bebūtų, jinai nėra pagrindinė priežastis. Didelė priežastis taip pat, kuri na, trukdė daugybei verslų ir trukdo, sakykime, tai buvo na, neapibrieštumas dėl alkoholio prekybos. Kadangi visos lauko kavinės, na, prieš keletą metų priimtam įstatymė, buvo įpareigo nebepardavinėti stipresnio alkoholio negu apskritai jokio alkoholio toliau negu 40 metrų nuo savo restorano. Ir mes skelbdavom konkursus ar ten palei nerį, ar prie na, link spaudos rūmų, ar Lukiškių aikštėj toj pačioj, ar Vašingtono skverė, ir neatsirasdavo tikrai na, norinčių tenai daryti jokio verslo. Nes vieną dieną na, jie laukia, kad ateis tas draudimas, kuris nuo šių metų sausio pirmos dienos įsigalioja. Gera žinia ta, kad kažkaip tai visi dabar pagalvojo, jog iš tikrųjų motyvuoti tą draudimą, kad na, tu prie neries pasėdė, atsigeria laus ir eini maudytis ir tada skesti, kaip sakė vyriausybė, na, nėra pats geriausias argumentavimas ir tą draudimą panaikino. Tai mes dabar po rugpjūčio pirmos dienos, kada tas draudimas panaikintas, labai patys jaučiam, kad na, po kelis per dieną dar norinčių spėti į šitą šiltojo sezono, sakykime, traukinį atsiranda norinčių atidaryti lauko kavinės. Tai kam ten neris, gal pležo užtenka Lukiškių? Ten, tai žinoma, tai ten Lukiškių aikštėje, tenai kitoj pusėje parkelį yra sutvarkyta vieta lauko kaviniai. Čia minėjo dar trumpai grįžtant prie kainų vieno kvadratinio metro kainą, o už tą 2 metrų atstumą tarp staliukų reikia mokėti, ar čia jūs taip šakmatų lentą braižiu? Tai dabar matai, iš vis nereikėjo mokėti. Dabar net nereikėjo mokėti. Dabar nereikia mokėti, ir šiais metais tikrai nereikia mokėti. Ir matysim, kokia bus istorija kitą metą, na, prisitaikysim kažkaip. O skaičiavot gal kiek va dabar už šito geranoriškumą jūs tos rinkliavos, taip sakant, būtumėt surinkę, bet dabar nesurinkot? Neskaičiavom, nes nu, neapsimoka skaičiuoti, tiesą sakant. Tai yra tikrai palyginus nedideli pinigai, kiek na, darbo vietų išsaugota ir kiek per tuos pačius mokesčius sugrįž. Ir galų gale, kiek tai reiškia na, apskritai miesto psichologiniam klimatui, o na, net jo ir įvaizdžio žinomumui. Tai iš tikrųjų, mes, miestas kaip gražiai atrodo. Mes matėm daugybę straipsnių užsienio spaudoje, kur Vilnius minimas kaip pirmasis tokį didžiulį lauko kavinių na, veiksmą padaręs miestas ir Europoje ir labai ryškiai tas matėsi pasaulyje. Tai gal ne pirmasis, gal tiesiog... Pirmą kartą. Pirmą kartą, jo. Gal pirmą kartą, nu tokie laikai, tokie, na, taip, tokie įdomus. Bet jo, rimtai, ta korona vis tiek baigsis, ar ne? Nu ten grįžtant tos rinkliavos tikriausiai galimai tikėtinai, ar ne, kad ir nedidelės, bet ar galės
išsiplėsti tuos kverelius ir parkus, kur anksčiau nebuvo galima. Nu, ar kitą vasarą galėsim tą patį daryti nemokamai? Mes labai skatinam tą daryti ir ypač na tose vietose, kur tikrai niekam jokiem gyventojams netrukdoma tai daryti. Gyventojai. Bet iš tikrųjų Vilnius tikrai turi labai daug vietų, kurios gali iš naujo atgimti, darant ten protingus kultūros, laisvalaikio ir na, kitokius laiko praleidimo renginius, kavines, vietas atidarant. Tai tikrai yra daugybė tokių vietų. Ką mes tikrai darysim, na tai viską pažadam daryti labai greitai ir sklandžiai, ką mes per šiuos metus tikrai išmokom padaryti, josgi tos lauko kavinių vietos nebuvo šiaip savo, tiesiog, na, eikit ir darykit, jos buvo tiksliai nubraižytos, ten suderintos tarptų kaimynų lauko kavinių skirtingų, kad, na, viskas būtų padaryta labai tiksliai ir aiškiai, tai mes tą pažadam toliau daryti, bet svarbiausia yra, kad, na, kad būtų pats noras ir iš verslo taip pat o tai daryti. O Savičiaus gatvė, vienas ar du žmonės gali uždaryti visą plejadą barų ir sukelti tai Rūdninkus kverė, ten irgi visą laiką pasto. Kaip yra, jeigu plėsimės, daugės tokių nepasitenkinusių gyventojų, kurie nenori gyventi Lazdynuose. Tai gal pagaliau išsikraustys į miegamą rajoną? Ne, na, iš tikrųjų, kad išsikraustytų gyventojų miegamosius rajonus iš centro, tai mes nenorim. Ir mes nenorim. Iš tikrųjų, gerai, kad žmonės gyvena senamiesti ir tikslas ir yra, kad jie tenai gyventų gerai senamiesti. Bet, na, esminis siekis yra su jais labai aiškiai susitarti. Ir yra vietų, kur tikrai susitariama, kur, na, nieka kavinės užsidaro iki 12 valandos. Yra įmanoma priimti sprendimus dėl na, kažkokių atskirų nerūkimo zonų ar panašiai. Ir tai nebus tikrai didelė problema nei verslui, nei gyventojams. Nu, tai. O žiūrėkit, padarėme šitą kilpinį eismą, gal iš vis, gal metam lauk tą kilpinį eismą, uždarom visą centrą ir darom vieną didelę lauko kavinę. Dar ne šiais metais. Taip labai sunku labai su tą kilpinį eismą. Orai gerai, dar spėtumėt? Ne. Kilpinį eismą mes padarėm dėl to, kad Vilnius turi labai tokį seną, gražų, įdomų, išraizgytą senamiestį. Senamiesčio tokio neturi. Kiti miestai turi mažus senamiesčius kažkur ant kalniuko, o mes turim tikrai seną ir labai didelį. Ir kreivokom gatvelėm. Uždaryti tenai eismo visiškai, na, tiesiog nebuvo galima. Ten ir daug žmonių dirba, ir daug žmonių gyvena, ir taip toliau. Na, dėl to kilpinis eismas ir atsirado. Tikiuosi, kad visi pripras, tikiuosi, kad išmoksim tos maršrutus. Ne taip ir sunku juos išmokti. Dar keletą dalykų patobulinsim atėjus rudeniui, bet su eismo pakeitimais ir su kai kurių gatvių uždarimais natūralu, kad atsirado ir daugiau vietos ir pėstiesiams, ir dviratininkams, ir toms pačioms lauko kavinėms. Tai tikrai tas senamiestis ir eismo pokyčiai, na, pasimatė jame. Taip, nustojo važiuoti automobilį, pavyzdžiui, aš viskas mečiau šitą užsiemimą. Gerbiamas vicemerė, tai mes, nu, norim, kad perduotumėt šį mašiną. Please, kažkaip palikit šitą situaciją. Lenkiamės jam žemai, kad tik taip ir būtų, kaip taip, vyko šią vasarą. Taip, nuostabus Vilnius dabar. Pirmas dalykas, ką pasakysiu jam grįžus iš atostogų. Būtinai linkėjimus irgi perduokit. Dar nusilenkim dar kartą, kad jau tikrai užfiksuotų. Gerai. Ačiū jums labai, čia buvo Vilniaus vicemeras Vytautas Mitalas. Dėkui, kad atėjote į Dienos Topą. Vilniaus savivaldybė iš kailio. Nerisi, kad žmonės sostinėje pasijūstų kaip užsienį. Nu, buvo itališkas savaitgalis, indiškas irgi buvo. Nu, šį savaitgalį, prašau, toks vietinius Oktoberfestas, vokiškas savaitgalis laukia mūsų. Ir su dešrelėm, ir su alumi. Tai jeigu liekat Vilniui, tai nepraleiskit. Ach, ja, danke schön, ganz sei dragi, na. Taip. Iš tiesų, Vilniuje šią vasarą visai kaip ne Vilniuje, suprantate, sakyčiau, beveik kaip Paryžiuje. Gerai, kad ne Havana. O prie ko čia? Nu, kadais ir Havana turėjo tokią šlovę. Buvo vadinama Karibų Paryžiumi, beje. Čia tai sklestėjimo laikais. Dabar jau kapanojasi iš paskutinių, kaip sakoma, buvusios prabangos likučiai. Bet vis tiek sapnuojasi žmonėms Paryžius. Tu nepatikėsi, bet Havanai atsirado Eifelio bokštas. Kadaise Havana dėl savo įstabios architektūros, dinamiško meno pasaulio ir klestinčio naktinio gyvenimo buvo vadinama Karibų Paryžiumi. Dabar Kubos sostinė netgi turi savo Eifelio bokštą. Apšviesta 4 metrų aukščio originalo kopija, savo mokslio kalvio iš Havanos, darbas apšviečiantis įprastai tamsiuoju paros metu, tada baugų jo gyvenamąjį rajoną. 52 metų Havanos gyventojas buhalteris kalvystės išmokęs iš savo tėvo. Vyras teigia, niekada gyvenime nesilankęs Paryžiuje, tačiau daug kartų matė Eifelio bokštą nuotraukose ir filmuose, kai sūnus jo paprašė sumeistrauti anteną, padėsiančią pagauti netoliese esančiame parke. Veikiančio bevielio interneto signalą savo moksliui kalviui galva šovė originali mintis.
Komunistinėje Kubos saloje internetas vis dar didžiulė prabanga, tačiau nuo 2015-ųjų parkuose ir aikštėse jau veikia bevielio interneto zonos. Galiausiai viskas susiklostė taip, jog tos antenos sūnui Kalvis taip ir neįrengė. Nesuprato, pastaroji gali sugadinti kelis mėnesius kurto Eifelio modelio estetiką. O ir mobilusis internetas Kuboje per pastaruosius pusantrų metų pakankamai išvystytas. Vyro teigimu, ant savo namų stogo pastatytam Eifeliu jis naudojo pačias įvairiausias metalo liekanas, o apšvietimą įrengė pasitelkęs automobiliuose naudojamas halogeninės lempas. Tiesiog neturėjo kitų variantų Kuboje ir po šiai dienai visko stinga. Pavyko gauti tų halogeninių lempų ir tada pradėjome analizuoti, kur tiksliai apšviečiamas tikrasis Eifelio bokštas, kur tiksliai pačioje centrinėje dalyje ir kiek aukščiau. Taigi savo apšvietimo sprendimais atkartojame originalą. Rajono bendruomenės entuziazmas mažo Eifelio atžvilgių paskatino Kalvį mėgėją susimastyti, jo galbūt vieną dieną jo aistra atneš ir pinigų. Šiuo metu jis su sūnumi gamina dar mažesnį modelį, kurį tikisi parduoti. Sauliau. Kuba viena iš tų šalių, kurią norėtųsi aplankyti, kol jos nesugadino civilizaciją. Gal tai visai nesažininga vietos gyventojų atžvilgių, bet tokia apšiapus realybė man labiau simpatiška, nei supranti nulažyti daug aukščiai. Klausyk, manau, kad tu spėsi. Skrydžiai bus atnaujinti greičiau, nei neatsigaus to krašto ekonomika. Gal galėsi skristi net iš Kaišėdorių, pavyzdžiui, tiesiai į Havaną. Įsivaizduoji, kaip skamba visą tai? Tiesioginis reisas Havana, Kaišėdorius. Kokias tu čia pasakas sėki, tipo senieji vasiukai, New Maskva ar kas čia taip? Kažkas panašaus. Lietuviai užsimanė oro uosto Kaišėdorise. Kur? Kaišėdorise. Ūkininkai jau paskelbė karą, kad lietuviški kukurūznikai netimtų iš jų kukurūzų laukų. Kuku visiems jau nuo šitos minties. Rajono meras praktiškai su lopeta darbuojasi. Taip jam ir reikia to oro uosto. Bet man kyla klausimas, o nieko tokio, kad neturim nacionalinio oro vežėjo, ką? Geras klausimas, žinai, bus ketvirtas oro uostas, investuoti milijardai, o skraidys rajonierai ir vizierai. Nu, super! Dienos topas svečiuose, susisiekimo viceministras Vladislav Kondratovič. Labas vakaras. Labas vakaras, sveiki, viceministre. Sveiki. Na, pakalbėkime apie avialinės. Nu, Lietuvoje jos bankrutuoja, sako, gimės šliaužyti netapsi skraidančių padurą. Neturėjome Flailalą, Lietuvos avialinės. Dabar kalbame apie naują oro uosto kūrimą. Gal ne nuo to galo pradedam, gal pirma reikėtų turėti normalias padorės valstybinės oro linijas, ar ne? Ir paskui galvoti apie oro uosto plėtrą. Galbūt aš nenaudočiau tokia termina valstybinis vežėjas, dėl to galbūt situacija jau kitokia negu prieš 20 metų ir svarbu valstybė ir uostų turėti ne nacionalinį vežėją, o turėti bazinį vežėją, kuris organizuotų skrydžius ne tik iki Lietuvos, bet ir darytų tranzitiniams keleiviams, tai yra vadinamų transferams naudotų mūsų uostą ir tas bazinis vežėjas atneštų žymiai intensyvesnį keleivių skaičių ir galimybę žymiai geresnė pasiekti kito šalės tiesioginiais skrydžiais. Tai tas kokybė, ta kokybė aerouostų atsiranda būtent ne dėl to, kad aerouostas labai galbūt nori, bet kada ateina didesnis skaičius keleivių virš 8 milijonų per metus, tada atsiranda ir tokio verslo galimybės plėtra atsiperka ir vežėjai patys ateina ir tampa bazinės vežėjas tose uostuose. Taigi, žiūrint į tendencijas, kokias mes turime dabar, turėjome dėja iki krizės, iki koronaviruso krizės, iki kovo mėnesio, augimas buvo nuolat kasmet augantis ir mes turėjom virš 6 milijonų keleivių per metus. Buvo planuota, kad po 3-4 metų mes būtume pasiekę apie 8 milijonus, kas leistų jau ateiti baziniam vežėjui ir organizuoti savo verslo pagal bazinio vežėjo verslo modelį. O ne geriau platinti, didinti Vilniaus jau esamą oro uostą, pavyzdžiui, arba... Tai mes kalbam, jeigu mes kalbam apie dabartinį projektą, apie naują oro uosto statybą, tai natūraliai ir jis atsirastų ne šiandien, ne rytoj ir net ne po 10 metų. Jis taip, atsirastų bet, 30-tais. Taip, bet svarstyti reikia jau šiandien. Ir mes kalbam apie tą laikotarpį, kada jau būtų virš 12 milijonų keleivių per metus. Įsivaizduokit savo Vilnių, kuris dabar jau turi problemą su aplinkosauga, turi problemą su triukšmu, kuris didės
dvigubai, ar net galbūt keturgubai palyginus su dabartiniams apkrovoms. Šiandien yra pakankamai problematiškai jau organizuoti skrydžius, kad tai nebūtų ne vakare, ne naktį ir tai ateity pasidarys dar didesnė problema. Tai nekalbant apie kamščius ir keliuose, dėl to, kad 6 milijonai arba ten 3 milijonai, 4 milijonai Vilniuje būtų dvigubai daugiau, įsivaizduokit, kokią reikia aptarnauti keleivių srautą būtent ar uostas, jeigu mes kalbame. Gerai, jūs apie kamščius užsiminėte, tai čia galim pakalbėti apie kelionę į kito uostą. Nuo Vilniaus ar uosto iki centro kelios minutės. Dar sako, drąsesni ir pešiom nueina, ar ne? Kaune panaši situacija. Čia mes kalbam apie Kaišiadorių rajoną. Dar nepatvirtinta, bet suprantam. Nu, labai toli nuo Vilniaus. Tai pagalvokim apie kelionę iki kito uosto. Minutės, tai aš manau labai abstraktu, dėl to, kad aš pats gyvenu. Netoli aerouosto. Sakyčiau, matau tvorą aerouosto, ne, sakysim taip, tai visiek užima pusvalandį mažiausiai desigauti. Kaišiadorys yra 50 km, tai yra tarp Vilniaus ir Kauno, yra vieta strategiškai, aš manau, patraukli tokiam infrastruktūriniam objektui ir pasižiūrėjus, kaip yra iš tikrųjų Europos Sąjungos miestuose, ne tik, bet tas pats Briuselis yra 50 km nutolęs, paimam Londoną, tai vadinomės Londoną ir aerouostai, bet iš tikrųjų tai nėra Londone, yra už Londono ir kalbam, jeigu mes kalbam apie uostą, tai tikrai tai nebūtų kažkoks vien statinys vidury laukų, būtų normali infrastruktūra, kuria būtų atvesta ir greitą naują europietišką atšaką Rail Baltikos arba jungties Vilniaus Kaunas, kurios pasiektų, padėtų pasiekti uostą per tos pačios 14 minučių, kaip ir Vilniaus centre esantį aerouostą. Beveik Vilniaus centre pakraštys galbūt. Tiek pats sakote, ar ne? Aš įtariu, kad suprantama, galbūt tam reikės pakeisti kažkokius įpročius, planavimo savo kelionės. Tai yra didžiulis pokytis. Sakysim, kaip būtų, jeigu būtų naujas aerouostas statomas ten, kur yra suplanuota, tai yra didžiulis pokytis ne tik visai transporto sistemoje, kaip tokiai, bet ir keliauti tai yra žmonėms pakeisti tam tikrus įpročius. Bet mes čia vilniečiai galim savę taip sakyti, pakankamai išlepinti esam, kad yra viskas vietų, kas yra patogu, yra, galbūt yra čia gerai, aš nesakau, kad tai yra blogai, bet kitų Lietuvos miestų gyventojus galbūt tas ruotas tas ar tesnis. Bet kol kas atrodo, kad netaptų patogiau. Ar verta keisti vat, įpročius ir nusistovėjusių žmonių važiuoti į kito ruosto Vilniuje? Apie Vilnius plečiasi dabar kaip labai niekaip pramoninė kažkoks miestas. Tai tikrai miestas, kuris yra daugiau galbūt patogus gyventi ir ta visa plėtra yra susieta yra su plėtra būtent gyventojų skaičiams ir kalbėti apie draugišką kažkokią vieną vietą ir tokiam dideliam transporto objektu ir gyventojams yra vis kas metai sudėtingiau ir sudėtingiau. Tai vienas iš sprendimų, aš manau, tai yra ateities klausimas dėl to, kad plėtra tokio objekto būtų žymiai patrauklesnė, kas padėtų ne tik išauginti keleivių skaičių, bet išlikti konkurencingu būtent ir visam regione. Reikia pamiršti, kad uostai, jų veikla nėra dotuojama iš valstybės biudžeto, tai yra draudžiama, tai yra pakankamai grįžti, vieni iš grįžtesnių Europos Sąjungos reglamento, jis turi atsipirkti. Tai tikrai niekas nestatys aerouostą tokią didelę investicinį projektą kažkur, tai jeigu jis neatsipirka, jis turi atsipirka. O tik pavyks gal su Riga konkuruoti tada? Na, čia su Riga konkuruoti, nekonkuruoti, čia gal Rygoj taip kalba, mes galvojam apie ateitį. Mes nesam labai toliai šiandien nuo Rygos, tai yra virš milijoną daugiau kažkiek tai skirtumas ir labai daug Rygoje yra iš tikrųjų gal tų jungimų skrydžių, kurie leidžia taip, bet Ryga turi savo nacionalinį vežėją. Kuris ir Lietuvoje turi lėktuvą, kuris bazuojasi ir turi kaip bazinį. Jie irgi mato, kad jie turi normalų lėktuvą, mato su vėliavom, net mūsų nacionalinė simbolika papuoštas yra lėktuvas, kuris iš tikrųjų sako apie tai, kad Vilnius ir jau yra šiandien patrauklus tam, kad pradėti kurti kažkokį verslą. Taip, aišku, galbūt jie naudoja mūsų jungtis papildyti savo vežėjų kaip natūralų
savo centrinį aero uostą Rygoje, bet tai nėra dar konkurencija. Pagal skrydžių kryptis, pagal mes labai panašus. Nors ir neturim savo, kaip jūs sakot, nacionalinio vežėjo. Na, žiūrovui svarbiausias įdomiausias klausimas, tai kiek tai kainuos? Tikrai, tai yra didelis projektas, tai yra didelis projektas, kuriam reikalingas vienas dalykas reikalingi dideli finansiniai ištekliai, tai natūralu, tai gali kainuoti virš apie 1,5 milijardo eurų, jeigu mes kalbėsim apie viso aero uosto komplekso statybą, tai yra tikrai dideli pinigai, bet šiandien arba iki krizės, ką mes skaičiavome, kad įmonė pati sugebėtų dalį lėšų finansuoti iš savo nuosavų resursų ir aišku, būtų įmamos paskolos kaip įmonės, ne kaip valstybės, o kaip valstybės įmonės, kurie valdo valstybę, ar tai būtų akcinė bendrovinė ateitie, arba sukurta dar kažkokia įmonė papildoma, jis sugebėtų šitą projektą gyvendyti, aš manau, būtų galimybė net ir be abejonės rasti tas lėšas būtent iš išorio ir jos pritraukti. Tai pinigai nėra maži, bet per 35 metus jos atsipirktų, jeigu būtų toks pats augimas keleivių. Kaip dabar yra, ne? Kaip būtų iki krizės, nu, iki sakysim, krizės, jo, dabar koriguoja, krizė pakoregavo labai daug planus, ne tik mūsų greičiausiai, bet ir kitų šalių, normaliai jau nevyksta ilgų skrydžių kelionės, apie transatlantinės jau, ką galime mes kalbėti, jų faktiškai nėra, ne, yra vienetiniai kažkokie skrydžiai, vidų Europos jau ir Azijos, Euroazijos jau atsiranda tokių jungčių, kurie jau leidžia sakyti, kad atsigauna kažkiek tai, nors mes kažkur tai vidury galbūt augimo, kuris būna dažniausiai per rugpjūtį mėnesį, bet prognozės kol kas pakoreguotos ir jos nenuteikia optimistiškai. Prognozės visam aviacijos sektoriui sako, kad galbūt mes grįšim į 19 metų, 14 metais, tik 2024 metais. Na, būtent tai, ar reikia to oro uosto, mes dar būtinai laidoje pasišnekėsime, o turime jau baigti pokalbį. Ačiū Jums, viceministrė, kad buvote su mumis studijoje buvo Vladislav Kondratovič. Dėkui Jums, tai buvo susiekimo viceministras. Dėkui Jums. Ačiū labai. Kaišiadoryse planuojamas dar vienas oro uostas. Nu, toksai, žinai, kur pakeis dabar tos mūsų tris esančius. Ta prasme, turime oro uostą Vilniuje, Kaune, Palangoje. O kur Zokniai? Nu, pamiršau. Ir dar šią vasarą, žinok, ir Nidos oro uostelis atgaivintas. Toks mažytis, privartiems lėktuvikams. Atsimeni, DiCaprio, kur specialiai padarytas. Tai žodžiu, šalies laukose prisėto aerodromų. Kiek tik nori. Tai ar tikrai mums reikia dar vieno to tokio mega? Na, įdomu, ką apie tai galvoja patys aviatoriai ir specialistai. Paklauskim. Įdomu. Su mumis dienos topo laidoje yra Simonas Barkus, aviatorius, labas vakaras, sveiki. Sveiki. Na, kodėl Lietuvai reikia naujo oro uosto, jeigu neturime nacionalinių oro linijų? Ar neturėjome Flylala, Lithuanian Airlines, kitas, viskas baigės taip, kaip atsiminama. Ne? Man atrodo, kad ne nuo to galo pradedam. Turėsime stoti, bet traukinių neturime. Aš tai manau, kad turbūt mes dar pradedam ne nuo to galo ir iš tos pusės, kad mes turbūt dar nesam savo atsakę į klausimą, ar mums reikia oro uosto naujo ar nereikia. Ir manau, kad tai tas klausimas yra labai sunkiai atsakomas ir ypatingai dabartinėje visoje šitoje, na, nesibaigusioje pandemijos akivaizdoje. Bet čia laikas tokiam kalbom dabar. Mums yra turbūt per sunku atsakyti tokį klausimą iš viso. Ir turbūt pandemija net nėra toksai vienkartinis sukretimas, bet jisai vis dar tęsiasi ir mes tiek daug turim nežinomųjų, kad net negalim įsivaizduoti, kaip atrodys skraidimas, kiek bus keleivių, kokiamis kryptimis jie norės skristi po 5, po 7, po 10 metų. Nes jeigu mes nuspręsim statyti naują oro uostą, tai jisai labai labai optimistinių variantų galėtų galbūt po 7 metų pradėti dirbti. Nu jo, dar reiktų paskaičiuoti, kiek taksiukas kainuos, ar ne, nuvažiuoti, kai čia dar. Bet irgi, Vilniaus oro uoste mes turim, gal tas, matom, 7-8 rankovės, ne, kur privažiuoja lėktuvai. 6, jeigu tiksliai. Tai va, o naudojam kokias 3? Čia tai labai jau toks labai techninis niuansas. Iš tikrųjų, tai reikia sutikti, kad bent jau prieš šią pandemiją mūsų oro uosto, ypatingai Vilniaus oro uosto infrastruktūra tikrai buvo labai stipriai apkrauta. Ypač, kas kalbame būtent apie keleivių aptarnavimo infrastruktūrą, kiek tarkim ar ne tenka naudotis autobusais privežamais prie lėktuvų, kiek tenka ten grūstis eilėje prie čekino, ar galbūt arba tam tikri dalykai nekomfortiški. Tačiau čia turbūt vėlgi, norint atsakyti klausimą, ar mums reikia naujo oro uosto ar nereikia, reikia pasverti įvairius tokius irgi už ir prieš dalykus, ar ne. Aš manau, kad
neginčiamas privalumas mums yra, kad dabar oro uostas yra šalia mūsų. Ta prasme, tai yra, na, gerai, per piko metą galbūt 10 minučių automobiliu. Viceministrė sakė, kad už lėktuvą šalia jisai gyveno, tai sakė, labai gerai būtų toliau. Jo, bet čia vėlgi turbūt reikia žiūrėti apie tam tikrą konkurencinį pranašumą, ar ne? Rygoje oro uostas yra prie pat miesto, Taline oro uostas yra prie pat miesto, taip. Ir jeigu mes dabar iškelsim oro uostą už keliasdešimties kilometrų, taip, mes laimėsim tam tikrus privalumus, kaip jūs ir įvardinat, galbūt ar ne, mažiau bus paveiktų gyventojų dėl triukšmo, nes, nu, o lėktuvų triukšmas visai niekur nėra dingsantis. Ne, viceministras pakalbėjo lyginamus su Londonu. Jo, bet kitas dalykas yra tas, ar iš tiesų, kad, na, lėktuvai iš principo su kiekvienais metais vis tylėjo, ar ne, nu, galbūt ne kiekvienais metais, bet kiekvienų dešimtmečių, ar ne, gerokai tylėsti, negu būdavo prieš keliasdešimt metų, ir galbūt ar va, tas triukšmas, kurį mes kartais galbūt išgirstam, ar tikrai nėra tinkama kaina, ar nesumokėti už tai, kad turim patogumą, kad oro uostas yra šalia mūsų. Tai prie to vedu, kad, nu, turbūt yra tiek daug nežinomųjų, bet galų gale dabartiniam pandemijos akivaizdoje turbūt sunkiausiai atsakomas yra klausimas vis tiek. Mes oro uostą pirmiausia statytume keleiviams. Ir kiek tų keleivių bus, kokie tie srautai bus po 10 metų, šiandien yra labai sunku atsakyti, nes bet koks modeliavimas jisai yra labai labai platus, ar ne, nuo iki, kadangi labai sunku įsivaizduoti, kokią įtaką visa šita pandemija padarys ilgų laikotarpių. Mes nežinom, kiek verslų nebeskraidys dėl to, kad išeis į Zoomą, liaudiškai tariant. Mes nežinom, kiek mes atsisakysim kelionių į Turkiją, o vietoj to rinksimės palangą ir kiek ilgai taip darysim. Kitas dalykas yra gal tie patys emigraciniai srautai, galbūt, na, nemažai lietuvių grįž gyventi į Lietuvą, galbūt nemažai lietuvių, kurie išvykėm rečiau grįžinės į Lietuvą vien dėl to, kad taip yra. Tai yra labai labai daug nežinomųjų ir dabar, na, galbūt tam tikrą prabangą suteikė mums šitą pandemiją, kad mes turim daugiau laiko apsispręsti, ar mums reikia to naujo oro uosto. Nėra taip, kad čia tos kalbos šakėmis ant vandens rašymas, na, galbūt koks nors investuotojas galvoja investuoti į Vilniaus Kauno oro uostą, ar ne, jau patobulintą turimą infrastruktūrą, dabar tokios kalbos visiškai nežinomybė sukelia. Tai yra problema, ta prasme, tai yra tikrai nežinomybė ir turbūt tos diskusijos prie tos nežinomybės prisideda. Jūs labai gerą kampą palėtėt, ar ne? Jeigu dabar kažkoks investuotojas nori investuoti į Kauno oro uostą arba į Vilniaus oro uostą, tai jeigu jisai girdi kalbas, kad čia statysim naujo oro uostą, tai turbūt prezumuojam, kad šitos uždarysim, tai klausimas, ko vertos šitos investicijos. Iš kitos pusės, atidėliodami sprendimą dėl naujo oro uosto statybos, mes savotiškai, na, tiems toms visoms investicijos galimai ir pakenkiam. Bet iš kitos pusės, na, tai tikrai nėra kažkoks trumpalaikis sprendimas, kur galėtume nuspręsti susėdę tiesiog, kad ir kas kitaip būtų, ar ne, prie vieno apvalaus stalo ir greitai, nes tai yra, na, tikrai šimtų milijonų investicijų reikalaujantis sprendimas, ir tai yra sprendimas, kuris pakeistų tiek mūsų gyvenimus, tiek pakeistų galbūt visą susisiekimo infrastruktūrą visoje Lietuvoje, ne tik tai lėktuvų skraidimą, bet galų gale, kur kelius mums reikia tiesti, kur geležinkelius reikia tiesti ir panašiai. O oro uostą valdyt, mūsų oro uostą valdytas, ar ne, pozicionuoja mūsų tos oro uostus kaip regioninius. Tai ir šis yra prasmė daryti kažkokį tai dar vieną oro uostą, kad, nu, valstybinių, kam? Aš manau, kad... Rainierų ir vizierų praktiškai. Aš manau, kad... Kaip jūs sakote, statyti dar vieną oro uostą, tai mums nereikia, jeigu mes klausimą formuojam taip. Klausimą turbūt reikėtų formuoti taip, ar mums verta esamus oro uostus pakeisti vienu, nauju, centralizuotu, gražiu ir ilgą laiką mums galėsiančių tarnauti oro uostu. Tai akivaizdu yra tai, kad, na, mūsų dabartiniai oro uostai reikalauja investicijų, tai nuo to, kad ten ir žmonės galbūt netilpa, galų gale ir ta infrastruktūra yra nepatogi, vat paminėjot jūs tos pačius koridorius arba dar kažką, ten Kauno oro uostas susiduria su tom pačiom susisiekimo problemom, kas su visuomeniniu transportu pakankamai sunkiai pasiekiamas dėl kritinio galbūt keleivių srautų nebuvimo ir visi kiti dalykai, tai turbūt mes čia sveriam už ar prieš, ar ne, kuri pusė turi daugiau argumentų, tokiems dalykams išspręsti paprastai yra daromi tam tikri ekonominiai skaičiavimai, koks tas modelis būtų vertingiausias. Klausimas yra, ar tie modeliai mums dabartinėje situacijoje, kai turim tą pandemiją situaciją ir viskas yra sugriuvę, pusė pasaulio yra sustoję ir mums labai sunku prognozuoti, kaip ta aviacijos ateitis atrodys, ar yra tinkamas laikas dabar spręsti. Na, žiūrėkit, skaičiuojant, kas pas mus skraido, ar ne, tai dažniausiai pigių skrydžio oro bendrovės, laukostos vadinamas, ar Rainieras, Vizieras, ar yra pasaulyje pavyzdžių, kur valstybė statytų, na, valstybinį tokį didelį oro uostą, būtent žemų nacionalinio oro uostą, žemų kainų oro linijoms. Aš tai manau, kad pirmiausia, tai, na, oro uostai yra statomi ne aviakompanijoms, o oro uostai yra statomi keleiviams. Tai klausimas yra, kokia yra mūsų ambicija pritraukti ir tų pačių turistų, kokia yra, nu, ne tik tai ten policinių turistų ar savaitgalinių turistų, bet kas liečia ir verslo
turizmą ir visus kitus dalykus, tai pirmiausia, turim įsieknuoti sukti į keleivius. Antras dalykas yra tas, kad mes nepapūsim prieš vėją, kad na, pigių skrydžių bendrovių augimas ir jisai įsigalėjimas, jisai vyksta visoje Europoje ir net pasakysiu, ne tik Europoje, bet ir visam pasaulyje. Ir čia mes turim pripažinti, kad nu, jiems turbūt priklauso bent jau kažkokia trumpalaikė ateitis. Kas liečia vėlgi, kai grįšiu prie to paties ar ne, kad statom keleiviams, tai galbūt mums tiesiog ta infrastruktūros poreikis turi būti tinkamai formuojamas, galvojant apie tai, kas į jį skraidys, ar ne. Galbūt mums mažiau reikia rankovių, galbūt mums nereikia tranzitinių koridorių, kuriuose keleiviai persėdinės iš kažkokių, tai skraidydami iš kažkokio vieno oro uosto į kitą, bet galbūt reikia kažkokio greitesnio išėjimo, įėjimo, greitesnio patekimo į lėktuvą, dėl to, kad čia daugiausia naudosis mes naudosimės išvykstant ir išmėgdami kažkur ir turistai atvykdami pas mus. Rosas, tai čia bus panašus į paprastą daržinę vidurį laukų, kur nėra tokių. Na čia turbūt, čia mes irgi turbūt nueinam labai į architektūros niuansus, ar ne, tai ta prasme dabar galim irgi čia turbūt dvejopą yra nuomonė, kaip vertinti mūsų dabartinį Vilniaus oro uostą. Vieni sako, kad čia kažkoks labai istorinis paveldas ir tam tikrą dvasę simbolizuoja. Kita nuomonė turbūt yra, kuri, kad nu, tikrai jisai yra ten senas, netitinkantis laikmečio madų, nei patogumo reikalavimų, sulipdytas iš kelių dalių, kurios kiekvienas atitas skirtingais laikmečiais ir panašiai. Bet čia vėlgi nu, yra argumentai į vieną pusę, yra argumentai į kitą pusę ir čia turbūt na, mums reikia visus tos dalykus pasverti. Ir tas turbūt sprendimas jisai yra daug kompleksiškesnis, negu kartais galbūt ir atrodo. Ta prasme, tas patys susisiekimą, traukiniais, automobiliais ar autobusais, kaip jisai bebūtų, nes... Ministras, 15 minučių užtruksime traukinį nuo Vilniaus. 10 net iki... Net greičiau negu iki centro. Jo, tai vėlgi, turbūt čia vėlgi irgi galbūt tas traukinys gali nuvažiuoti per 10 minučių, tada klausimas yra, kaip dažnai jisai važiuos, ar jisai važiuos kas 10 minučių, ar reikės valandą laukti tam, kad nuvažiuotum. Kad 10 minučių, ar ne? Jo, kad ir žmogus iš Radviliškio, kuris vėluoja savo reisą. Jo, ar galų gale, ta prasme, nu, mums reikės važiuoti iš Vilniaus stoties, tada klausimas, kaip mes nusigausim į Vilniaus stotį ir visi kiti dalykai. Tai čia yra tikrai super kompleksinis klausimas, kuris tikrai reikalauja plačios analizės ir plačių diskusijų, kaip jisai turėtų būti išspręstas. O jūs pas kaip galvojat, reikia ar nereikia? Aš kaip aviacijos entuziastas, sakyčiau, ar ne, tokį turiu, galbūt kažkokį emocinį užmojį, kad mums reikia kažkokių didesnių ambicijų šitoje srityje. Aviacijos srityje ir naujas oro uostas iš dalies galbūt net tam tikrą ambiciją atspindėtų. Bet čia negalim remtis emocijom, čia reikia tikrai priimti racionalius sprendimus na, visais šitais klausimais. Na, aišku, reikia, kad generalinis direktorius būtų Artūras Zokas, tada turėsime avialinijas. Galbūt. Ačiū, su mumis buvo aviacijos ekspertas Simonas Barkus, dėkui, kad atėjo dienos topą, iki. O mes keliavome į reklamą, po reklamos daugiau pakalbėsime apie šį būsimą oro uostą. Čia kur mano frazė, temą tęsime. Taip. Delfi TV žiūri, televizorių laimė. Labas vakaras, Delfi TV žiūrovai, su jumis kaip ir kiekvieną vakarą žaidimas Delfi TV žiūri, televizorių laimė. Sandra, ar žinai, kad šiandien yra tarptautinė jaunimo diena? O, Arnai, mes tavim esam jauni ir gražus. Apie tave gal ir galiu tą pasakyti apie save, kažin. Nesakyčiau, bet išrinkime dar vieną jaunuolį, kuris gaus naujų telaitį televizorių. Renkame. Šios dienos mūsų laimėtas yra Edvinas Staskevičius, kuris žiūri dienos topą ir yra iš Vilniaus. Taigi, Edvinai, didžiausi sveikinimai jums ir susieksime su jumis asmeniškai. Norite laimėti ir jūs, štai ką reikia padaryti. Nufotografuokite televizorių su jungtu Delfi TV kanalu ir kelkite nuotrauką į 100tv.lt. Ir be abejo, žiūrėkit kiekvieną vakarą mus 20:20 per Delfi TV. Ate. Delfi TV žiūri, televizorių laimė. Sveiki sugrįžę. Labukas. Mes ir vėl čia. Taip, sveikinam dar vieną televizorius laimėtoją. 100 TV žaidime. Super, jūsų taip, namus papuoš naujas išmanus superinis televizorius. Taip. Sauliau. Ką? Praėjusį savaitgalį Palangoje buvo 500 000 žmonių. Protų nesuvokiama. Kaip laikyti socialinės distancijos? Man pasakyk, vaikščioti ir mosikuoti rankomis? O tau reikia pasimokyti iš pilvo šokėjų. Va, Palangoje yra toksai būrelis, vaikšto po Basanavičiaus gatvę ir moko, kaip vienu rankos mostu atsikratyti įkyraus gerbėjo. O aš nenoriu sikratyti gerbėją. Jeigu gerbėjas, tai gal tegul būna, nusipranti. Aš noriu pravaikyti visus kitus. Tai gal norėtum persikelti į paralelinį pasaulį kaip nors, ką? Kaip taip. Nu, paprastai, žinau, kavos puodeliu. Nu, aš ten gerai nesuprantu, bet apie tai kolegės Simonos reportažas. O, pažiūrim. Palangoje galima paklausyti žymiausių atlikėjų, pamatyti garsiausių Lietuvos veidų, suvalgyti vaflių ir padaryti dar milijoną dalykų, su kuriais asocijuojasi ši Lietuvos vasaros sostinė.
Būtent dėl šios priežasties ji ir muša visus lankytojų rekordus. Ir vos talpina visus, norinčius bent dieną praleisti čia. Palangoje galima sutikti ir su ypatinga misija atvykusių Lietuvos damų, kurios po Basanavičiaus gatvę vaikšto, liaudiškai tariant, spiečiais. Iš pirmo žvilgsnio neišsiduoda, ko čia atvykusios. Štai pirmoji moterų grupelė su savo pomėgiu nustebins visus. Damos, iš kur atvykot? Iš Rokiškio. Iš Rokiškio, jau kažkokią progą čia turit, man atrodo. Turim. Nu ir prisipažinkit, ką čia darot. Kokia stovykla? Šokių stovykla. Kokių šokių? Rytietiškų šokių. Kaip kolektyvas vadina šitas? Studija Ja Elbė. Mano širdis lietuviškai. Studija Ja Elbė. Iš kokios čia kalbos? Iš arabų kalbos. Damos atvyko daryti masinio pilvo šokio pasirodymo ir dabar bus ekskliuzyvinis šou. Šokat? Aš 9. 9. Iš kur atsirado šita aistra, šitas noras? Toks nėra labai tradicinis dalykas Lietuvoje, taip? Ne. Tiesiog atsirado per sportą. Aerobika per greita buvo, treniruokliai nuobodu, atsirado šokiai. Ką jūs galėtumėt pasakyti moterims, kurioms vat, gražu yra, jos simpatizuoja, bet nedrįsta išmokti šokti? Labai puikiai atsipalaidavimo forma, poilsis nuo darbo, geras miegas po treniruočių, taip pat ir prašom išdrysti. Niekas nesumeluos, jog pilvo šokis užsiėmimas ypatingas ir ne kiekviena moteris pasiryštų tokiai pramogai. Tačiau kuklintis čia nėra ko. Ir kaip šokių grupės vadovė ir sakė, tai kur kas įdomiau nei nuobodus treniruokliai sporto klube. Todėl dėmesio pamokėlė, nuo ko pradėti savo pilvo šokėjos karjerą. Dabar ateina žmogus, kuris nieko visiškai nesupranta apie pilvo šokį ir ar galėtumėt jam parodyti, ką reikia daryti. Apšildom galvą, kad nenusilaužtumėm kaklo, petukus apšildom. Damos, stebėkit. Rankas pastatom. Gražiai tvarkingai, šonus. Ir petukus į priekį pradedam judinti. Va. Išmankštinam petukus, tada leidžiamės prie klubų. Iš šonus pradedam judinti klubus. Pamažu. Kaip yra su tais gerbėjais? Ar visi tikrai taip tik tai žiūri, pamojuoja, pasigroži? Ar galite pamokyti moteris nuo to super judesiuko, kur jau jeigu nori, kad nebelystų prie tavęs, kažkas taip mandagiai ir gražiai nuo jo taip išsiprašyti? Koks tai galėtų būti tas rankų mostas toks, kad jau... Mostas. Suktis ir žiūri, kad stovi vienas. Dar vieną moterų būrelį Basanavičiaus gatvėje sutikome su kitokia misija. Jos gi moko, kaip reikia atsipalaiduoti. Ir vadina save Oh My God Witches. Lietuviškai, o mano viešpatė, raganos. Mane pasiekė gandas, kad Palangoje yra raganų, kurios gali pakeisti jūsų būseną per vieną akimirką. Tai dabar pasižiūrėsim, kaip tai yra daroma. Ar norit pasakyti, kad kiekviena moteris yra ragana? Tikrai taip, savo viduje jinai yra tikra ragana. Ir tada, kada jinai pažįsta save tikra, tai yra tikra moteris, jinai iš raganos virsta deivėm, karalienėm, princesėm, nesvarbu, kaip jau ten be pavadinsi, bet jinai virsta tuo kažkuo tai nuostabiu. Ir būtent dėl to mes ir esame Oh My God Witches. Jūsų rankose yra kavos podeliai, karštos kavos podeliai. Kas dabar bus? Šiandien mes jums pristatysime vieną stipriausių pasaulyje praktikų. Jinai vadinasi čiulbantis deimantai. Šiaip šita praktika atliekama su šiltu gėrimu. Šitos praktikos metu realiai yra dirbama su visais 7 žmogaus pojūčiais. Pirmiausia, ką padarom, tai įsitaisom patogiai, kad būtų patogu ar stovėti, ar sėdėti, ar gulėti, nesvarbu, kaip kam patogiau. Galit kas norite atsigulti ir ant to staliuko, pavyzdžiui. Užsimerkiam, šiaip praktiką rekomenduoju visada atlikti užrištom akim netgi, ne tik užsimerktom, tai dabar tiesiog užsimerkiam. Atsipalaiduojam.
Kelis kartus giliai giliai įkvėpiam ir iškvėpiam. Apsikabinam savo podelį taip, lyg apglėptumėt save. Koncentruokit visą dėmesį tik į podelį, į tą skanų podelį. Įkvėpiam ir garsiai iškvėpiam. Gali dar garsiau. Kažkaip negirdžiu man su klausa prastai. Pakartojam. Jūs nieko negirdėt šiuo metu aplinkui, nieko nematot. Oh my god, Wichi sako, kiekvieną kartą perkrūti save su šiltų gėrimų rankose, užmerktomis akimis, galite visų kitą istoriją. Savo fantaziją nukėlė į kitas erdves, laikmečius ar tiesiog malonius prisiminimus. Svarbiausia – pabėgti iš realios aplinkos ir mintimis atsidurti savo susikurtame pasaulyje, kuriame įsijungia mūsų intuicija. Nusima daugybę blokų, pradeda veikti kūrybą. Ir taip žmogus automatiškai restartuojasi. Akivaizdu, kad Basanavičiaus gatvėje galima ne tik papramogauti, bet ir naudingų dalykų sužinoti. Todėl kitą kartą kavą gerkite nesėdėdami prie savo virtuvinio stalo, o užsimerkę ir klajodami po pievas. Sauliu, Sauliu, tai tu gal irgi su savo pilvuku galėtum tenais biškį pašau? Aruba, Jamaika. O, mano ardaina? Patinka, gerai. Super, labai. Viskas, šiandienos topas jau baigėsi, ačiū, kad žiūrėjote, ačiū, susitiksime labai. Rytoj, iki, likit su Delfi TV.